tradiciškai, kada mes organizuojam prieš mokslo metus metodinės dienas, mes tų metodinių tematiką aktualizuojam pagrindinius darbus ir šiais metais aktualizuojame mokinių pasiekimų gerinimą. Pirmasis prioritetas būtų dėmesys kiekvienam mokiniui, tai yra mokinių pažinimas, kiekvieno mokinio pažinimas, jo galių pažinimas ir aišku tam tikrų tikslų, kad tos galios būtų plėtojamos pagal kiekvieno žmogaus arba kiekvieno mokinio galimybės. Na, antrąjį prioritetą – jungtis tarp programų. Kitas dalykas iš tikrųjų tai yra barjerai, kurie yra tarp atskirų įstaigų, tarkime, bendro ugdymo ar neformaliojo ugdymo, bendrojo ugdymo profesinio mokymo įstaigų. Viena iš iniciatyvų, kurią numato įstatymas, yra pradinio pagrindinio vidurinio ugdymo aprašas, kuris ir yra tas dokumentas, sudarantis prielaidas naikinti tiem barjeram. Čia susirenka metodinių tarybų pirmininkai. Jie gauna tokias aktualias žinias apie tai, kas naujo pasirodė mokymuose metodikos, apie programų pasikeitimą, apie egzaminų sistemose galbūt pasikeitimą. Kitaip sakant, prieš mokslo metus mokytojai iš pirmų lūpų išgirs ir galės parsivežti aktualiausias naujienas į žinias, į savo regionus, į savo mokyklas. Dar vienas prioritetas, kurį norėčiau įvardinti, kurį skelbė ministras, tai yra pažangos vertinimas, kuris grįstas integruotų požiūrių į vertinimą. Vienas iš pagrindinių tokių būdų, kad kiekviena mokykla turėtų susivokti, kur yra silpnosios tobulinimos pusės, kur galima stiprinti stipriasias pusės. Nuo tokio centralizuoto požiūrio į sakykime, pasiekimų gerinimą, labiau į individualų tokį požiūrį. Dar kas labai svarbu, kad mažesnėse grupelėse mokytojai turi daugiau galimybių pasidalinti savo galbūt ir įžvalgomis ir patirtimis, kas labai svarbu šiandien dienai būtent skatinti tą bendradarbiavimą tarp kolegų, tarp, sakykime, įvairių miestų, įvairių mokyklų. Tikiuosi susitikti daugiau su žmonėm įvairių rajonų, pakalbėti būtent su pirmininkais, galbūt pavyks suderinti susitikimus. Manau, kad metodinė diena tai tarsi padeda mokytojui sukoncentruoti savo dėmesį į svarbiausius dalykus. Aš tikiuosi praplėsti savo turimus jau žinias, pasisemti teigiamos energijos, kad galėčiau pakylėti nueiti rugsėjo 1 ir tai, ką aš gausiu, perduoti ir kitiem. Ugdymo plėtotės centras. Inovacijos ugdymui.